Sveiki visi, su jumis vėl aš, balta lietuvis. Šiandien mes vėl filmuojam naują ragaujam epizodą. Taigi, sveiki visi su jumis, vėl aš, balta lietuvis. Žiūrėkit, ką mes šiandien ragausim. Ogi mes šiandien kartą ragausim aktyviai jogurtinį gėrimą ir granatų ir aviečio skonio. Šitas gėrimas įgyja parduotuvėje kainą 1,49 €. Žiūrėsim, ar jisai vertas šios kainos ar ne. Apžiūrėsim jį sudėtį, žiūrėsim, ko čia jį pridėta, na, žinoma, kad įvertinsim jo skonį. Taip, žiūrim, ko čia jį pridėta. Taip. Kaip už tokį kainą, sakyčiau, netgi kažkiek ir brangoką mokėto. Galbūt pats tas, na, va, pažiūrėsim viską video eigoje. Kur čia parašyta lietuviškai, kaip šiaip nerandu. Ai, va, aviečių ir granatų skonio gėrimasis jogurtas su antidegulatis. Sudėdamosios dalys nugriptas pienas, cukrus, grietinė, avietės, ciprusinės skaduodininės medžiagos, granato sūdis iš koncentrato, natūralios kvapnės medžiagos, jogurto bakterijos ir viskas. Ai, pieno baltymai sudėtie gali būti glitimo bei sezamo pėtsakų. Nu viskas, ir viskas, tokio nieko nepridėta. Tai ką, gal atpakuokim? Nu davai, atpakuokim, pažiūrėkim, kaip jisai atrodo. Mano manimu, kažkada turėtų būti panašus kaip koks miau, galbūt turėtų būti kažkas panašaus. Nu, va, taip pažiūrėsim, ar sivertas panašus į miau, ar ne. Va. O, toksai šviesi žaldos spalvos, kaip lemba biškai apsitaškiau, nu nieko. Va, gal kažkas raidės, o tokios maždaug spalvos, aš jam parodyčiau, bet kažkaip tai neparodysiu, tai galbūt stipriai nepykit. Tai toks visos žalios spalvos, gal būti tai biškai ir baltos, toks, nežinau, čia nuo buteliuko atsispindi, ar ne, nu ką, gal į sveikatą, būk sveikas, balta lietuvė. Visai neblogas toks, ne pats skaniausias, nu, bet ne pats lėviausias, toks per viduliuką, sakyčiau. Nu ką, gal gerkim? Neblogas toks gėrimas, sakyčiau, visai neblogas. Tai neaiškia, kad galutinis verdiktas bus geras, todėl siūlau iki pat galo. Nu, at ir išgėriau, kaip kaina, tai sakyčiau, net nežinau, bet pasakysiu vėliau, kaip kaina, koks skonis, tai vat jaučiasi, tos kažkaip tai granatos jaučiasi, iš tiek tiek avietės jaučiasi. Aišku, greitinėlė tą jaučiasi, nu, viskas sujungus gaunasi, visai neblogas tos skonis, sakyčiau, bet koks įvertinimas, nu, įvertinimą, dėl reikia čia pagalvot, kokį čia įvertinimą duot, nes iš tikrųjų čia sunkus klausimas yra. Koks įvertinimas, nu, kokiu... Šešį tai vertinsiu, nes, nu, galbūt ir vertas šios kainos, tai ar vertas jisai 1,49 €, tai sakyčiau, kad šiek tiek brangoka vis dėlto, nu. Nes įvertinau šešį, tai tikrai pakankamai žemas yra įvertinimas, ar jisai vertas 1,49 €, tai tikrai, kad yra brangoka šiaip iš tikrųjų. Ar dar kartą pirsiu, nu, kitą kartą paragausiu kokį nors kitokį aktyvę skonio gėdimą, tai būtų įdomus, žinai, kitus dar skonis, koks tas skonis vis dėlto. Ar dar kartą pirsiu, nu, nežinau tiesą pasakus, ar pirksiu. Turbūt, kad kitą kartą paragausiu kokį nors kitokį vis dėlto. Tikiuosi, kad kitoks bus skanesnis negu šitas. Ar rekomenduočiau to paragauti? Nu, jeigu mėgsti eksperimentuosiu skonis ir mėgsti jogurtus, tai gali paragauti. Galbūt kažkaip netyčia patiks savo. Šiam kartui manau tiek, kad tu patiko šis video, būtinai paspausk. Laikas, subscribe'as, aš buvau. Tai tu visi kitą kartą.